Sauliau, aš dar norėjau pakomentuoti, pagirdamas, kad daugelį pergalių jūs pasiekėt neturėdami geros partinės infrastruktūros rajonuose. Tai yra, kad jūs dar nesuspėjot sukurt ten iki kiekvieno rinkėjo daeinančių partinių čiuptuvų. Ja, ir vis tiek jūs laimėjot gražią pergalę. Bet mano klausimas yra kiek kitas. Gal jūs galėtumėt pakomentuoti savo tam tikrą prasme oponentų valstiečių balsavimą dėl reiškia, mišrių santokų. Ne tiek dėl mišrių santokų, kiek dėl vienalyčių santokų. Na, pirmiausia, tai atsakant į jūsų pastebėjimą, jis labai taiklus yra. Mes turime šiandien 49 skyrius. Ir 49 skyriuose dalyvavom rinkimuose. Tai mes tikrai 11 skyrių dar neturime, bet tai yra kūrybos procesas, nenorim su bet kuo ir bet ką imti, norim, kad žmonės būtų sąmoningi, subrendę ir norėtų būti kartu mūsų bendruomenės nariais. Tai dėl to tie procentiniai punktai, kada skaičiuojasi, kiek mandatų gavo, aišku, kas dalyvavo 60 savivaldybių, jie gavo daugiau natūraliai, nes buvo atstovaujama didesniu, platesniu ratu. Mes, aišku, turėjome, kaip minėjau, ir mažesnę struktūrą, mes esame kūrime. Ir, aišku, kas labai svarbu, gal neakcentuojama, tai yra finansinės galimybės. Jeigu paskaičiuotumėt, koks mandatas, kiek kainuoja tų senųjų partijų ir mūsų, tai bus skaičiai bus įdomu palyginti. Dabar dėl valstiečių. Tai, na, aš tikiuosi, kad ir šitie rinkimai užbraukė brūkšnį. Ir labai aiškiai patvirtino kai kurių rimtų politologų pasakymus, kad mes esame į skirtingą rinkėją orientuotos politinės jėgos, vienas kito rinkėjų iš esmės nevalgome ir neperdengime, ir dėl to tikrai nesinori velti su pono Karbauskiu tais pasakymais visais, kuris bando nagauti reklamą mūsų dėka, tai to tikrai nereikia mums daryti ir mes nedarysime, nes tiesiog kalbėti, kad su žmonėmis, kurie vienam sakinį du kartus pasako netiesą, yra sunku. O tas pavyzdys, ką jūs pasakėte, labai akivaizdus yra. Tai simptominis ir parodė, kad 5, man atrodo, balsai tos frakcijos buvo už tai, kad būtų neišbrauktas iš pavasario darbotvarkės klausimas dėl civilinės tos vadinamos partnerystės įteisinimo. Ir nesvarbu, kad ten bešauktų partijos pirmininkas, yra tokia realybė šiandien. Tai yra faktas. Ir tokių faktų paskutiniam metu, pavasarį ir žiemos mėnesis buvo tokių sutapimų, sakykime, daugiau. Nes tai yra neįkima, tai, sakykime, tik tai sutapimai dėl įvairių balsavimų, pozicijų pasikeitimų. Bet aš dar kartą sveikinu valstiečius puikiai pasirodžius rinkimuose, linkiu visokeriopos sėkmės ir manau, kad ta Santa Barbara su skyrybom, kai kieno kažkam dar išlikus yra, tai gal nuės vieną kartą jau į istoriją. Tai karo, kaip žadėjo, kaip anonsavo ponas Gaižauskas, nebus? Ne, tai jie kariauja, jie tegul kariauja, bet kai mūsų vėlimas į karą, iš tikrųjų, jis yra beprasmis, nes, na, panašu, iš tikrųjų, kažkokios, kaip jau nekartą minėjau, užgauto vyro, kurį paliko kažkas tai santukoje tos ambicijos. Tai, na, gyvenimas juda į priekį ir dabar tie rinkimai dar kartą parodė. Jie tą patį dabar ir sako, tarp kitko aš labai džiaugiuosi, kad aš buvau visą laiką jiems inkaras. Inkaras didžiulis 16 metais, jeigu šito inkaro būtų nebuvę, tai jie būtų laimėję ne 56 mandatus Seime, bet 116 mandatų, tai sutinku su tuo, pripažįstu ir tegul tik tai džiaugiasi ir dar kartą skaulinkiu visokeriopos sėkmės, kad kartu su socdemų cunamiu, prie to cunamiu ir valstiečių cunamis prisidėtų ir nušluotų dabartinę valdžią. O mes kažkaip tai kukliai dirbdami, kaip mes pabandysime taip pat būti konstruktyvia opozicija. Ja, Sauliau, bet aš noriu tokį pastebėjimą išsakyti. Akivaizdu, kad rinkėjas jūs pamatė. Kad rinkėjas puikiai suvokė, kad jūs esat politinė jėga, turinti savo požiūrius, turinti savo vertybės galų gale ir kuri jau turi ir savo elektoratą. Tai čia iš mano pusės būtų pasveikinimas jums. Daug kas galėjo to dar netikėti iki šitų rinkimų, bet dabar taip jau yra. Na, o sekantis rinkimai, aš tikiuosi, jie patvirtins šitą mano teiginį taip pat. Ir geresnės rezultatas. Aš tikrai manau, kad jūs esate irgi teisus, man teko vaikščioti prieš kelias dienas per butus, per namus Alytaus rajone, kada
Na, reikėjo mums tikrai palaikyti mūsų kandidatę Rasą Vitkauskienę į merus, kur tą istorinį žingsnį žengti, tai aš džiaugiuosi, kad tai nebuvo ir nemačiau, kad, žinot, Skvernelio partijos ateina atstovė kažkokiu tai. Tai yra vietiniai lyderiai, kurie yra vat, per tos metus laiko, na, jie su mūsų komanda, nesakau, kad jų nebuvo anksčiau, jie dalyvavo, bandė dalyvauti, bet padrasinti išaugę yra. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mes tikrai tą savo rinkėją turime. Taip, mes dar turime, kaip minėjau, tą partinę statybą ir dar nėra iki galo baigta. Tačiau, kalbant apie kitų metų trijus rinkimus, mes tikrai turėsime stiprų kandidatų sąrašą į Lietuvos Respublikos Seimą, tiek vienmandatėse, tiek ir daugiamandatėse. Ir turėsime savo kandidatą į Lietuvos Respublikos prezidento poziciją, mes tą privalome turėti. Ir dar tikrai tai bus žmogus, ne tai, kad dėl statistikos, tai bus žmogus, kuris galės pasivaržyti realiai dėl pergalės. O dabar, pane Skvernelio, o jūs jį pažįstate tą žmogų? Aš dabar, kadangi žmogus yra ne vienas, aš galiu pasakyti, kas mūsų irgi mes bendruomenėje svarstoma yra, tai aš galiu pasakyti, na, unikalią tokią situaciją mūsų politinėje partijoje, mes turime tris politikus, kurie jau dalyvavo prezidentų rinkimuose, dviem iš jų to pavyko pakankamai sėkmingai, tai yra Zigmantas Balčytis buvo antrame ture prieš, jeigu neklystu, Algirdas Butkevičius, jisai buvo antras, bet tada antro turo nebuvo. Na, aš blogiausiai pasirodžiau, buvau trečias, tai turbūt mano šansai yra mažiausi. Tai kalbant apie tuos, kurie jau dalyvavo rimtai kalbant, taip pat diskusijose yra ir Linas Kukuraitis minimas ir kiti politikai, kurie na, galėtų mesti iššūkį ir su savo kompetencija, savo žiniomis realiai varžytis dėl šitos pozicijos svarbios.